2015 metais valstybės kontroliai buvo pavesta vykdyti nepriklausomos fiskalinės institucijos funkcijas. Tai yra prižiūrėti, ar valstybės finansai yra planuojami ir valdomi laikantis fiskalinės drausmės taisyklių. Tai atlieka biudžeto stebėsenos departamentas. Valstybės biudžetai sudaromi remiantis makroekonominėmis prognozėmis, todėl svarbu, kad jie nebūtų pernelyg optimistiniai. Kitu atveju gali būti suprognozuojamos per didelės pajamos ir galiausiai tai lemia didesnį nei tikėtasi deficitą ir augančią valstybės skolą. Dėl šios priežasties nuo savo veiklos pradžios vertiname Finansų ministerijos rengiamą ekonominės raidos scenarijų. Šiais metais nusprendėme dėl didesnio skaidrumo ir patikimumo pradėti skelbti savo makroekonominės prognozes. Jos yra vienas iš pagrindinių elementų priimant sprendimą dėl scenarijaus tvirtinimo. Bus skelbiami tokie pagrindiniai rodikliai kaip bendrasis vidaus produktas, vartojimas, investicijos, užsienio prekybos ir darbo rinkos rodikliai, infliacija ir kiti.